Aš manau, visų pirma, lėmė toks, sakykime, gal mes šiek tiek truputį daugiau norėjom laimėti, kas man tai pasirodė iš šono. Vyrai tikrai buvo užsivedę, nes, kaip matot, lentelėje mums reikia visus tik vytis. Mes nieko negalim, mums kiekvienas rungtynės yra kaip finalas, todėl šiandien irgi bandžiau vyrus nuteikti taip, kaip būtų jos paskutinės. Tai aš manau, kas liečiasi rezultato, aš labai patenkintas, šaunuoliai vyrai. Atsidavimas buvo 100%. Kas liečiasi žaidimo, aišku, dar reikia tobulinti. Daug yra tokių dalykų, kuriuos reikia davesti iki geresnės stadijos. Pirmas kėlinys, na, prasidėjo nelengvai, varžovai turėjo kelis momentus, galėjo ir išsiveržti į priekį, tačiau tas įmuštas įvartis tarsi atrodė, kad pridėjo pasitikėjimo. Ir antrą kėlinį mes jau matėme, netgi sakyčiau, kitokią dainavą, kur kas brandžiau žaidžiančią. Taip, tas įvartis be abejo, kad vadinamas į rūbinę, toks pridėjo truputį ramumo, bet aišku, Hegelmeno komanda irgi turi žaidėjų, kurie gali išspręsti, sakykime, rungtynių baigti, bet antrą kėlinį, sakykime, mes taip daugiau gal irgi skyrėm dėmesio gynybai, drausmingai atsigynėm, per daug nieko jiem nedavėm sukurto, patys dar, sakykime, paskutinėje fazėje, jeigu būtų tiksliau kažkur tai paskutinis perdavimas išėjęs, turėjome dar progų, galėjom pasižymėti. Gan ilgai neatlikote keitimo pirmojo, jau pradėjote keisti jau turbūt antro kėlinio pusėje. Tenkino tą, ką matėte aikštėje? Aš manau, kad tenkino mūsų irgi trenerių štabą ir nesinorėjo griauti, nes vis tiek į tokias rungtynes išeiti nėra lengva. Įtampa didelė, rezultatas slidus, sakykim, į vieną į kitą pusę galėjo jis pakrypti, taip kad geriau, aš manau, vis tiek vyrai, kurie įšilę gerai, kaip sakoma, žaidžia, jie jaučia ritmą visko, o čia taip įmest, pakeist greitai gali ir viską sugadinti. Tai dėl to mes laukiam, kol žaidėjai galėjo vykdyti visas funkcijas, kol buvo fiziškai pajėgus, sakykime, jie ir žaidė, nes kai kurie buvo priverstiniai keitimai ir Titas paprašė pats keitimo, nes pavargo, tai yra normalu. Aš vyrams sakiau, žaiskit 15-20 minučių, kas kiek galit, pakeliat ranką, viskas išeis kitas. Na ir dar apie postą numeris vienas pakalbėkim. Vis tik sezono pradžioje buvo ir klaidų, ir vartininkų kaita, tačiau pastaruoju metu atrodo, kad viskas tvarkosi toj pozicijoje. Yra trenerių, kaip sakome, štabe vartininkų, treneris, viskas, abu jie man vienodi, sakykime, vienodo lygio. Paprasčiausia, Martynas dabar yra trijų rungtynių, dvi rungtynės gale nulis, tai aš džiaugiuosi, bet aš manau, dirba, stengiasi, tikėkime, taip ir toliau bus. O kuris iš jų stovės, tai čia viskas nulems per treniruotės taip pat. Abu vienodai man svarbus, konkurencinga, konkurencija yra taip, kad reikia tikėtis, kad abu bus pasiruošę visada.